Aš atidaviau realiai tos 7000 eurų, nu realiai, kuriuo aš negalėjau atiduoti, bet aš žinojau, kad juos man reikia atiduoti, nes jeigu nori kažką pasiekti, kažką padaryti, turi taip prasme stipriai rizikuoti, žinai. Tai aš surizikavau. Taip, tikrai buvo. Tai tu esi Norvegijoje, sakykime, iki šios dienos, kiek mes žinom, tai tu esi pirmas Norvegijoje, kuris vat, sugalvojo šitą dalyką. Taip, nieks to nedaro, žinai. Ne. Tame statybos versle aš jau 5 metai. 5 metai jau. Nu, labai, labai, labai daug pridarytų klaidų, labai neteisingai atliktų visokių sprendimų, žinai. Sakau, nebuvo nei iš mokyklos, nebuvo nei to, nebuvo su kuom pasitarti. Tai realiai, žinai, galvodavai, kad tu viską žinai, realiai nieko nežinai. Tai, sakau, teko netgi 2 bankrotus padaryti. Daryti negi kitokių lygių, kad vat, viskas, dabar aš esu, žinai, ant žemės ir vat, viską pradėti nuo pradžių. Tai realiai, kad buvau stovykloje, tai panašiai taip ir buvo. Aš atidaviau realiai tos 7000 eurų, nu realiai, kuriuo aš negalėjau atiduoti, bet aš žinojau, kad juos man reikia atiduoti, nes jeigu nori kažką pasiekti, kažką padaryti, turi taip prasme stipriai rizikuoti, žinai. Tai aš surizikavau ir šiai dienai, jeigu skaičiais, grupiai 5 mėnesiai, tai šiai dienai aš esu pasirašęs 2 sutartys, kurių bendra suma apie 60 tūkstančių eurų. Tai jeigu man ten grino pelnų bus kažkur apie, nu, 30-35 priklauso, žinai, nu, jeigu viskas ten labai gražiai praeis, žinai. Tai vat rezultatas realiai šiai dienai toks, dargi metai nepasibaigė, žinai. Jie tik tai prasidėjo. Tai aišku, dirbti reikia. Vien tik tai, kad, žinai, užsisakyti kažką, kad padarys, tikrai taip nėra, žinai, turi pats jungtis į tai, kaip ten mačiau, žinai, kiti verkė, kad ten, nieks man nieko, žinai, nepadarė, nu, jeigu tu pats nieko nedarys, tau nieks ir nieko nepadarys, žinai, tos tabletės nėra, iš pat pradžio aš irgi, žinai, ir skambinau jums, ir rašiau, sakau, kebra, ką mes darom, mes nieko gal nedarom, kad man Jevgenijus sakto, nusiramink, sakto, mus pasamdėj, kad mes to viską sutvarkytumėm, tu atsipalaiduok, žinai, ir mes to viską, žinai, sutvarkysim. Tai tie, žinai, tarakonai, žinai, jie puola. Bet kai nurims, aš sakau, pats turi siūlyti savo idėjas ir žiūrėti tas nuomonės, žinai, kaip, nu, turi dirbti, be abejo, jeigu tu ten atsipalaidavi, žinai, kad tau man kažką padarys, paskui aš ten Bahamose sėdėsiu ir gersim arbatą, žinai, nu, tikrai to, taip niekas nebūs, žinai. Tai va, toks mano tas, žinai, būtų pamąstymas ir pasidalinimai, žinai, kad, nu, vis tiek, galutiniam rezultate tu turi pats jungtis, pats bendrauti, aš pastoviu, gerai rašydavau, skambinau, tas čia taip, čia tą darom, čia gal tą darom, čia gal taip, čia gal taip. Nu, tu turi tuom degti, žinai, tau turi tas patikti. O jeigu tu nori dėl kažko, tai nu, aš nežinau, žinai, ar kas nors iš vis gali padėti. Mhm. Ir kaip vat Jevgenijus prie to prasidėjo, prie šitos idėjos? Ja, realiai jisai man ją ir pasiūlė, žinai. Pas mane kažkas buvo, galvoj plaukė, bet žinai, jis turėjo tą sustabdyti, tą dailį viską, žinai, sudėlioti, padarysim čia taip, taip ir taip. Nu ir be abejo, aš surinkau tą visą informaciją, žinai, kaupiau ir aš jums teikiau ir mes bendrom jėgom. Viską tą sudėliojom, kaip sakant, ant popieriaus, žinai, ir gavom rezultatą, ką mes šiandien turim. Kaip dabar va, tavo verslas, ar tau be to, kad va, padaryta ta pati ta platforma, ta sistema, žinai, kaip jinai turi veikti, kaip tu žinai, bet ar tau aiški vizija, kur tau reikia judėti link, žinai? Jo, man visi aiškiai, ir nenuleist rankų ir judėti pirmin, žinai, aš be abejo, kažką naujo visados reikia daryti, sekti, ta prasme, sekti rinką, žiūrėti, ką jie daro kitaip, todėl aš irgi, žinai, sekiau tos visus puslapius, ką jie siūlo, kodėl jie siūlo bendrauti, žinai, su klientais, dabar irgi nauja klientai, žinai, nedidelis toks mažiukas darbas ten, ir klausiau, žinai, sak, aš gavau, sak, 100 pasiūlymų, ta prasme, 100 įmonių jie atsiunti pasiūlymų, žinai. Sakau, tai stovi, žinai, už galvos susiemas, kurį, sak, man reikia dabar įsirinkti. O tai todėl mes ir tą, žinai, tą mes ir darom, kad mes tavo atrinksim, mes tavo pasiūlysim geriausius ir mes būsim tavo draugai, kol tu pabaigsi tą projektą. Nu, realiai nieks to dar nedaro, žinai. Bet, nu, ant to reikia, tam reikia, žinai, ruoštis, nu, bet tai bus bomba, iš tikrųjų. Tai.